Sveikiname su Kupiškėnų studijos laidų savaitė žiūrovais. Pradedamas įgyvendinti projektas Panevėžio apskrities Kupiškio ir Pasvalio rajonų unikalios skaitmeninės kapinių duomenų bazės sukūrimas, jos atvėrimas gyventojams ir laidojimo viešųjų paslaugų bei duomenų administravimo procesų skaitmeninimas. Projekto tikslas – skaitmeninti laidojimo viešųjų paslaugų bei duomenų administravimo procesus. Į elektroninę erdvę bus perkelti visų Kupiškio ir Pasvalio rajonų savivaldybėse esančių 374 kapinių inventorizavimo duomenys ir susijusios viešosios paslaugos. Pagerintas su kapinėmis susijusių paslaugų teikimas, atverti visi duomenys gyventojams, skaidrinamas laidojimo ir kapinių administravimo procesas. Kupiškio kultūros centro Šimonių padalinyje vyko muzikinis padėkos vakaras. Į šventę atvyko ir garbūs svečiai. Lietuvos Respublikos Seimo narys Valdemaras Valkiūnas bei jo visuomeninis konsultantas Antanas Meškonis ir naujai išrinktas Kupiškio rajono savivaldybės meras Algirdas Raslanas. Renginio metu buvo įteikto Seimo nario Valdemaro Valkiūno bei Šimonių miestelio bendruomenės pirmininkės Laimos Bubinienės įsteigtos padėkos visiems prisidėjusiems prie Šimonių padalinio kultūrinės veiklos kūrimo bei įgyvendinimo. Šventinį vakarą susirinkusius džiugino atlikėja Ieva Mikštaitė, vaišino Šimonių miestelio bendruomenė. Klaipėdoje įvyko teatro pedagogo Gedimino Šimkaus atminimui skirtas trečiasis menų festivalis Gedimino 40. Klaipėdoje įvyko teatro pedagogo Gedimino Šimkaus atminimui skirtas trečiasis menų festivalis mėgėjų teatro forumas Gedimino 40. Šis festivalis yra unikalus tuo, kad jį inicijavo ir rengė pedagogą buvo auklėtiniai po visą Lietuvą ir užsienius pasklidę talentingi teatro režisieriai. Lietuvos muzikos ir teatro akademijos Klaipėdos fakultete Gediminas Šimkus jų išleido beveik 200. Net 3 dienas trukęs menų festivalis pasižymėjo renginių gausa, įvairovė ir po visą senamiestį išplitusią geografiją. Kaip sakė šio festivalio sumanytojas, Kapiškio teatro stebulė režisierė Vita Vadoklytė, norėjosi, kad žiūrovai pasivaikščiotų po tas uostamiesčio erdves, kurios buvo brangios mylimam dėstytojui. Trečiasis festivalis skirtas jo atminimui, pagaliau yra ten, kuris ir turėtų būti Klaipėdoj. Man iki graudulio yra brangi Klaipėda, todėl, kad čia yra mano studijų miestas. Tai ir idėja surengti tokį festivalį, tai ir yra padėka. Didžiausia padėka mūsų dėstytojų yra mūsų kūrybiniai darbai. Mūsų jo buvusių studentų kūrybiniai darbai, tai yra pati didžiausia padėka jam. Nes jis, būdamas čia, dar gyvendamas čia šioje žemėje, džiaugiasi mūsų kiekvienu darbu, mūsų, iš vis mumis visais, mes buvom jo vaikai. Tai nėra vien kurso draugų susitikimas, ką galėtum sakyti, kad čia pasidarėm bendramokslių susitikimą, tai ne. Kokį grūdą kultūrinį yra pasėjęs mūsų dėstytojas ir kas dabar iš jo auga ir jau yra išaugę, tai yra iš tikrųjų Lietuvos kultūros mohikanai. Aš drąsiai tą galiu pasakyti. Kiekviena savo erdvėse, kas mažam miestelį, kas miestuose, bet tai iš tikrųjų yra kūrėjai ir kultūros nešėjai. Ir šis festivalis kultūrinė prasme, kūrybinė prasme, jis yra meninė prasme, jis yra tikrai labai stiprus. Tas žavi. O dar mus visus jungia meilė. Mus jungia meilė, mūsų dėstytojai, mus jungia kaip brolių, seserų santykiai. Ir gal dar net kartais ir artimesni, jūs pats tą matot ir jaučiat nuo Skapiškio festivalio. Pirmasis vyko Skapiškyje, kur jo studentė, tai sugalvojo antrasis Kaišėdorys ir trečiasis Klaipėdoj. Pirmąją festivalio dieną Klaipėdos Simono Dacho progimnazijoje festivalio atidarymai buvo parodytas vaidinimas Mažasis žonglierius, režisierė Rita Andriulionienė, spektaklis Jūratės Januškevičiūtės Paršiukas į karas, režisierius Karolis Makauskas. Progimnazijos aktų salėje buvo galima išvysti ir Jonavos Jeronimo Ralio gimnazijos teatro spektaklį Daina nuo Vilijos iki Neries, režisierė Živilė Martinaitinė. Ir varganas kambarėlis, kur jo gausų vaikai
Tą dieną atsirado nemažai norinčiųjų pamatyti režisierės Inesos Kurklietytės naujausią vaidybinį filmą šeimai Drugelio širdis, kuris jau apkeliavo daugybę pasaulio vietų ir pelnė gausybę apdovanojimų. Šį puikų režisierės Inesos Kurklietytės filmą festivalio lankytojų žiūrėjo Klaipėdos kultūros fabriko Arlekino salėje. Šiaip yra šventa pareiga atvežti ir parodyti darbus. Čia yra svarbiau negu padėti gėlės ant kapo arba uždegti žvakę. Tai yra šimtą kart svarbiau. Ir tai, ką tu sugalvojai, Vito, su to festivaliu yra iš tikrųjų genialu. Tai yra didžiausia. Turbūt gėstytojas mūsų nebūtų susapnavęs šitos idėjos ir šito darbo. Mes su tavim šiandien kalbėjom, kad ko gero galbūt jam būtų ir atrodytų, kad galbūt nekuklu, jeigu jis būtų gyvas. Mes kalbėjom, kodėl mes kol jis gyvas to nepadarėm. O darbus parodyti ir viens kitai susipažinti, dabar labai populiarūs žodžiai, tinklaveika. Ane? Mes nemėgstam tų tarnybinių žodžių, bet iš tikrųjų žmogus į žmogų, režisierius į režisierių, ne kaip konkurentai, ne kaip festivalį, kur laimi kažkas prizą ar kažką. Mes daliname savo kūrybę ir mes didžiuojamės, koks stiprus tas mūsų ratas, tas tinklas. Mes gerai labai žinom savo kursiokus, bet mes nežinom, kas mokėsi prieš mus, kas mokėsi po mūsų. Čia tas pats, kas savo šeimoje nežinoti kitų kartų, nežinoti, kas gimė prieš tave, kas gyvens po tavęs. Mūsų laikas labai trumpas, o čia mes galim pažinti tos žmonės, kurie studijavo dešimtmečius prieš mus, drįstu, kad jau dešimtmečius ir po mūsų. Tai yra didžiulė dovana. Žiūrėti, kaip viskas keičiasi, kaip keičiasi galiausiai žmonių mąstymas, ta pati kūryba, kokios idėjos, kokie reikalai, kaip mums pasimokyti iš tų vyresniųjų, kaip pažiūrėti, kaip pasimokyti iš jaunesniųjų. Ta tinklavik yra svarbiausias dalykas. Ir aišku atmintis, bet ne tik pagarba mokytojai, bet labai svarbu, kad mes galim remtis viens į kitą. Be Šimkaus mokinių Lietuva labai nuskurstų. Aišku, gal mes būtumėm studijavę pas kitus mokytojus, mes galbūt irgi kažką darytumėm. Bet ta etika, ta kultūra, tas tai, kas mums įskiepė, kad svarbiausia yra žmogus, kad svarbiausia turim mylėti viens kitą ir iš tikrųjų tą Lietuvą, kad turime aukot save tam tikrą prasme, negailėt savęs ir visa kita. Tie visi skiepai mums veikia ir ko gero veiks iki grabo lentos. Nori būti gamtininku, turi eiti į mokyklą. Ar supranti? Kur eini, balionas? Varėkis čia! O kodėl tu veista berniuką su pūstu mėgstiniu? Tai kad trenktas esi kažkoks. Labas. Kodėl tu nekalbi? Kalbu. Beje, Rugilė irgi eis ketvirtą klasę. Matai, susipažinai su klasiokė. Kas čia? Čia vabalų viešbutis. Oho. Kaip galima rūpintis tokiam šlikštynėm? Čia lyg ir minai. Aš turiu ir drugelį. Žabagružėlė, tu nori. O visi žmonės panašus į vabalus. Visi. Išvoktų gal atsargiau iš viso, nu? Duotų neišdeltų vieną nusiplaidai. Žalios pievos tenai gyvenu, norėčiau skraidyti arčiau debesų, su paukščių pulkais plasnočiau lengvai ten aukštai. Žoliai pasiklydęs aš ieškau kelių, po vieną šapelį renku ir dedu žingsneliais mažais.
aukščiau debesų, plasnosiu sparnais ir kilsiu lengvai. Ten aukštai tik nespadėk tavęs, prašau, aš irgi bijau, aš irgi bijau. Kilki aukštyn ir skleis sparnus, tau visas dangus, tau visas dangus, dangus, tau visas dangus. Tik nesvarbu, Lietuvos muzikos ir teatro akademijos Klaipėdos fakulteto teatro katedros koridoriuje įvyko Adomo Stančiko parodos pristatymas ir akustinis autorinių dainų koncertas. Senai nutrūkęs šiek tiek nuo teatros, nors kaip teatre vis pasirodau periodiškai kažkuriam vienam ar kitam. Ir man buvo labai fainai čia sugrįžti, ypač ta mokymo įstaiga, kur tiek 4,5 metų ir padalyvauti ir vėl sugrįžti į teatrą, pamatyti studentų darbus, pamatyti jau festivalio dalyvių darbus, nes atvažiavau ketvirtadienį ir kaip tik patekau į egzaminą. Tai buvo labai smagu pamatyti trečią kursų darbus ir vėl sugrįžti kažkokiam vidumi į teatrą, iš kurio, nu, tarsi kaip ir nepabėgęs, bet, nu, nedalyvauju galbūt tik tiesiogiai. O čia festivalį buvo tokia proga irgi pristatyti savo kaip režisieriaus darbus, nes aš režisuoju, nors ne teatre, aš statau tokius mini savo videoklipus, savo muzikiniai dalį, ką aš darau su muzika, nes kai mane kreipiasi jūs, anksčiau aš darydavau, kiek čia manęs yra. Bet dabar aš supratau, kad visgi gali kreiptis ir jūs į mane, nes kaip ir troleibuse gali užleisti vietą jau, nes kartais patiri, kad jau esi pasiekęs kažką, padaręs, kad jau žmonės gali tau ir į tave kreiptis pagarbiau ar nepagarbiau, kaip čia pasakys. Kultūros fabriko Arlekino salė režisieriaus ir teatro pedagogų dukra Rasa Šimkutė apie savo tėvą sukūrė dokumentinį filmą Tegu eina liepsnodami. Filme perteikiama novatoriška Gedimino Šimkaus pedagoginė veikla, talentingųjų auklėtinių teatrinė kūryba, o sykiu per vienos šeimos istoriją prisiliečiama prie tragiškos lietuvininkų lemties. Kad šitie žmonės, šimkiukai, tai jie, nu, kažkoks yra reiškinys didelis, kiekvienas iš jų. Nu, nepaprasta laimė man ir kad aš su jais galiu bendrauti, tai man yra, nu, kaip broliai ir seseris, kažkoks bendrystės jausmas. Bet visų pirma, tai svarbiausia, tai kad jie daro nepaprastai gražius darbus. Per teatrą, per kultūrą jie neša tokią žinią ir tą dvasingumą. Žmonėse ir tą žmoniškumą skleidžia, ko labai reikia. Ir jie visi tokie vat perėmė gal ir štiečio, o gal jie patys tokie ir aš nežinau. Tai yra labai jautrų žmonės,
labai kūrybingi, labai atkaklus, užsispyrę ir tuo pačiu nepaprastai kuklus. Tai va čia yra tokie dėmenys, kurių tokios amplaikos jau mažai berasi, nes daugiau būna, kad žmonės nebeturi to tokio jautrumo ir to tokio inteligentiškumo ir kuklumo. Daugiau net ir kultūroje tokių būna tokių žmonių, kuriem vis tik svarbiau kažkokie pinigai, kažkokios visai kitos vertybės. Tai va, mano tėtis irgi tokiom savybėm, man atrodo, pasižymėjo, kad jis buvo ir labai kūrybingas, ir kartu turėjo tą jautrumą ir kuklumą. Tai tas mane labai, labai žavi ir kad aš su tais žmonėm dabar turiu galimybę bendrauti. Ir labai žaviuosi, kad jie, reiškia, kažkoks tai ten buvo gražus labai tas santykis su tėčiu, kad jie daro tuos festivalius, tai čia yra kažkoks, tai stebuklas. Ir labai, aišku, jautru, labai gražu ir labai labai to džiaugiuosi. Čia neturgus darbelė, čia parašyta yra... Čia yra pirmo festivalio, va, Gedimino 40, kuris įvyko Skapiškėje Terbelė. Bet aš jos niekam neduosiu, nepykit, bet aš noriu Vitai padėkoti. Ir kad testusi tas festivalis ir kad jūs, sakau, jūs kiekvienas šimkiukas esat jau reiškinys, apie jūs galima filmus daryti, apie kiekvieną iš jūsų. Žodžiu, bet tai viskas yra labai nuostabu. Tai ačiū jums visiems ir dėkoju... Rafinuotai padaryk, o taip su dviem pirščiukais įsigyti. Ir tada yra jėga.
gerai, viską tą mes padarysim. Viską suprantam, šiol norės. Ir tu būsi. Nuo pradžių. Pasakai tekstą, atsisėdai, viskas. O šitai pradžia. Negarsiai, negarsiai. Kalbam apie meilę, apie žmogų, meilę vyrui, meilę moterį, meilę į savo profesiją, meilę į gyvenimą, meilę į tėvynį. Ir čia, nors irgi būna antra tragedija mirtis, jinai yra šviesi. Mes taip mėginam spręsti, kad jinai suponuoja vis dėlto tikėjimą kažkokį, kad tai meilės. Be meilės negali gyventi, meilės neina užmušti. Jos gaus po šitokią nuotrauką, kaip prasmingas skrydis į kūrybą, į gyvenimo verpetus, baigiant Klaipėdos universitetą. Kiekvienoje laidoje yra, ar ten ir dažniau, ar mažiau bendrauji, bet tavo gyvenime, kūrybiški žmonės, jie yra tokie įvairūs, tiek tu gauni daug savo gražos tokios. Kiekvieną dieną tau rūpi, tu rašaisi, tu mastai ir galvoji, kaip tas žmogus, ko tas žmogus, ar aš gerai padariau, kad aš tiek. Ir kai jau dabar 12 laidų, tai yra apie 160 žmonių, ne profesijos, to darbo su tais jaunais žmonėmis, tu pats vidui kažkaip neleidi savo pasenti. Arba vis neieškoti žinių kažkokiu, tai tikrai jis yra. Vat jūsų toks tikras ryšys yra. Toks va, tikras ryšys, nieko nėra galvota. Yra dalykų, kur žodžiais neima įsakyti, gal ir negadinkim šito reikalo. Taip kad ačiū jums, sėkmės visiems. Ir atvykit tu, atvykit, atvykit, atvykit. Painuolė, kaip sąlygą, sąlygą. Super. Ačiū. Su ateities tikslais. Tikrėkite, pradėjau. Super. Ačiū vieną dėkui. Dėkui jums, dėkui jums. Iki pasimatymo, laikytė. Iki. Ačiū. Keliautoje didžioje. Nu tai atleiskite, jeigu kas būtų. Ne taip, jų metais, gal ką nuš. Va, taip. Buvo gerai. Seniai atleisti. Nu tai ačiū. Tai sėkmės jums, geriausios. Ja. Gerai, vaikai. Ačiū. Sėkmės jums. Einam patikrinti, ar tikrai. Ar įmai. Nes pirma, taip supraiti, tyliai. Antra festivalio diena prasidėjo Girulių bibliotekoje pokalbių diskusija su kultūros paveldo ekspertu Kęstučiu Demerecku. 1923 metų mūšis dėl Klaipėdos Sendvaryje ir knygos Klaipėdos vaizdų albumas pristatymu. Vėliau parodytas dokumentinis filmas Pūga prie Memelio – Klaipėdos atvadavimo saga. Režisierius Andrius Lygnugaris. Kokios bus naujos valstybių teritorijos ir pokario pasaulio tvarka, sprendė Paryžiaus taikos konferencija, kurioje pirmuoju smuiku griežė didžiosios antantės valstybės karo laimėtojos – Didžioji Britanija, Prancūzija, Italija, Jungtinės valstijos. Pagrindinis daugiau nei metus trukusios konferencijos tikslas – parengti taikos sutartį su karą pralaimėjusią Vokietiją. Artėjant Versalio taikos konferencijai, Galvanauskas su Oskaru Milašiu ir dar keliais lietuviais Paryžiui įkūrė informacijos biurą ir pradeda platinti žinias apie Lietuvą, kol atvyksta jau Lietuvos vyriausybės delegacija paskirta prie Paryžiaus taikos konferencijos. Festivalyje savo kūrybinius darbus pristatė ir Skapiškio mėgėjų teatras Stebulė bei vaikų ir jaunimo teatro studija Kukų.
Lietuvos muzikos teatro akademijos Klaipėdos fakulteto salėje Skapiškio teatralai suvaidino spektaklį Pavasario linksmybės, sukurtą pagal Kristijono Donelaičio poemą Metai. Režisierė Bita Vadoklytė. Visai šalia. Nepamirškim, nusifotkinam po spektaklio, prie Donelaičio bėgam su tam. Taip. Ir dėstytojai, ir šitiem koridoriam, nu, švenčiausias dalykas gavosi, kas gali būt suvaidinti mūsų auditorijoje. Neip keli, neip kingsdėlį! Velniau! Neip kingsdėlį, velniau! Labai džiaugiamės, kad visi susirinkote pažiūrėti dar vieno gražaus darbo iš atvykusio. Iš Kupiškio kultūros centro Skapiškio padalinio teatro Stebulė. Tai yra vaikų ir vaikų jaunimo teatro studija Kukų. Matysite spektaklį Pavasario linksmybės pagal Kristijono Donelaičio poemą Metai. Režisierė, šito festivalio pagrindinis variklis, organizatorė, sumanytoja Vita Vadoklytė. Tai aš labai labai džiaugiuosi, kad, kaip Vita sako, aš tai Gediminui piname tą pagarbos ir atminimo vainikėlį ir galėsime pamatyti dar vieną jo, nesuklysiu pasakydamas, vaikų darbą. Durys su langais ir slenkščiais buvo nupuolę. Ogi troba, visa visur iškreipusi rodės. Todėl tuo abu, kaip reik tikriems gaspadoriams, rovit ir taisyt, sukasi greitai.
kurs esi danguje. Kurs esi danguje. Tiesie šventas tavo vardas. Tiesie šventas tavo vardas. Teatinė tavo karalystė. Teatinė tavo karalystė. Tiesa tavo valia. Tiesa tavo valia. Kaip danguje, taip ir žemėje. Kaip danguje, taip ir žemėje. Duonos mūsų. Duonos mūsų. Duok mums ir šią dieną. Ir atleisk mums mūsų kaltės. Ir atleisk mums mūsų kaltės. Kaip ir mes atleidžiame savo kaltiesiems. Kaip ir mes atleidžiame savo kaltiesiems. Tiesa yra garbė. Tiesa yra garbė. Ir šlovė. Ir šlovė. Ant amžių, amžių, amen. Ant amžių, amžių, amen. Žmogau, mokinkis čia pasikafinti, kad tau kartais stropiai skupai prisivalgyti. Į paukščius žiūrėk, viens prastą kirminą kramto, o kitsai stokodams grūdo gyvą žolelę. Juk ir jie kasmet mus aplankyti su keliavę, kūdar vis alkstantį pavasarį randa. O vei todėl tiki, nei viens niekados nesiskundžia. Tau žmogų mėgs Dievs, daugiau daugiausiai dovanojo. Tau žmogų mėgs Dievs, daugiau daugiausiai dovanojo. Tau žmogų mėgs Dievs, daugiau daugiausiai dovanojo. Jau saulelė vėl atkopdama būdino svietą. Jau saulelė vėl atkopdama būdino svietą. Ir žiemos šaltos triusus pargraudama į lakės. Susijaudinau iš tikrųjų. Taip, apie jūs dėstu. Buvo labai džiugu, tikrai labai gražu matyti, labai ačiū. Labai gražiai sumanyta, puikiai sulošta, tik manau, kad kaip valgo, tai būrai čia apsėdavo. Tai va, ačiū už tokia pastabė. Turim tokį ženklelį, tam ir skirtas mūsų festivalis. Ir va taip mes per festivalį šitą kalbom, kad turėkime ne tik širdyje, bet ir prie širdies. Tai, žinot, aš tikrai nekokietos ir nesumeluosiu, man iš visos katedros per daugybę metų buvo pats artimiausias kolega. Ir kai jo nėra, tai man jo tikrai labai trūks. Tai labai aš dėkingas jums visiems džiaugiuosi, kad jūs taip savo dėstytojo mylit. Duos Dievas gal ir maniškiai, kada mane taip prisimins. Ačiū labai. Ačiū.
Linksmybių bei puikos nuotaikos atmosfera laukia ir Mažvydo alėjoje įsikūrusiame Aušros teatre. Virtuoziška vaidyba, gero juoko doze, išradinga scenografija džiugino, Kretingos Egidijaus Radžiaus teatro aktoriai parodė Vaižganto pjesę Žemės ar moters, režisierius Nerijus Gedminas. Nebejaučiu nei nosis, nei ausų, pirštai, plakučiais kojus, basniais pavirto, nei lenktis nebenori, baisu, kai nesumuštų. Aha. Petrutė. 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 Labas. Gerai būtų karštos arbačiutės labai. Su šilsu. Gerai. Gerai, aš pati padarysiu. Taip, tik rodos šiandien netomis kelnėmis apsimorau. Ai, nieko to. Pinigų neskatyko nėra, Petrutė. Ir vėl! Žinau! Pažiūrėk, kokia skola! Tu kokia skola! Žinau. Kada tu atiduosi? Per Velykas! Nuo Velykų iki Kalėdų, nuo Kalėdų iki Velykų, taip ištusus metus! Per Velykas atnešiu, sakau! Per kurias tu Velykas man atneši, per kurias? Per kitas ateinančias! Žinai ką? Taip! Eki, prašy, kai kasgi čia be negaidys? Į pilką porą tonizuojančios. Viską rašyk į gaidžių sąskaitą. Nu, sveikas gyvas, kada besimatymo. Na, duokis apžiūrimas, duokis, na nieko. Sveikas ir drūtas. Tik pradžiu, baigit likti. Bet čia nieko to. Kaip gila, kai jis tebe tarnauji, ar jau rodai, ko tik metų ieškai, pagaliau vedęs? Duoj, čia. Argi čia žmonių esama? O kad štai ir aš. Oi, Petrutį, jie nukesnė bent. Gaidį, arba aš tave įpišu. Aš tave įpišu, klausyk, tos tavo visos apžvalgos ir tos pačios saprulėmės per tiek metų man įgrįžo, aš pabaigsiu šitą reikalą. Ir tu pamatysi, Gaidį, kokia bus, tu pamatysi. Fium, fium. Nesupratai. Nesvarbu, aš pakartosiu. Biustas, rietai, žemė. Sutinki? Iš akių matau, kad sutinki. Gerai, ir ta proga pirma, arba tik aš paturėkim. Gerai? Petrut? Petrut? Petrut, nu kur? Šiaip visada viena ausim, jinai jungus, lokatorius ir klausus. O šiaip, kai reik, jos niekad nėra. Bet, karštos arbatos, padaryk karštos arbatos ir savo pasidaryk, viską rašyk į gaidžio sąskaitą. Klausyk, gaidį, kas stovi, ir cukurko nebereikia. Klausyk, gaidį, kas stovi gyvenimo knygose. Aš nerudys būsiu, jeigu aš tau neįpiršiu. Stop. Tu pamatysi, kaip klausau. Klausau, viską girdžiu. Gerai. Žmogus rimtas. Taip. Vieto daug matęs, daug žinai. Taip. Klausau. Gerai. Pradėk nuo vienasėdžio. Nuo vienasėdžio? Nuo valakų. Nuo valakų? Jo. Svetimam sodžiui, bra, vargas gyvenimas. Svetimos vištos, svetimos kiaulės. Dar paskui bobos pasturgaliais matosi. Bet jei nori už galvos į mišką susiję. Aha. Na ir ganyklų skyrium gerai būtų. Ganyklų. Fū, kad tave devynios. Tai tu pirs kintinės ir džiaukis vienas pats savo beržą apsikabinęs. Jeigu tau moteris neberūpi, gaidį, kodėl tu apie moteris nešneki? Moteris. Gal einam jau susirašyti ir ką jau. Ir žemės geros. Ir trobos geros. Tai ir svarbiausia vienasėdžiai. Mūsų skaitimą.
ženkleliu, kad būtų ne tik širdį, bet ir prieš. Ačiū ženkleliu, šis visas ordinas. Ačiū, nuotraukai. Gedimino pirmo laipsnio ordinas. Kas nori dirbti, ieško darbo. O pabaigs? Kas neieško, ieško priežasčių. Prieš keletą dešimtmečių laikrodžių muziejaus kiemelyje Gediminas Šimkus čia režisavo karilijono atidarymų renginį. Skambant varpams ir į palapinę stogą barbenant lietaus lašams, festivalio dalyviai klausėsi ištraukos iš rašytojo Kosto Kauko apybraižos Amžinoji gynyba. Iš knygos Tėvų ir protėvų šviesa apybraižos apie lietuvininkų tragediją. Režisierius ir aktorius Feliksas Paulauskas, šiuo metu kuriantis Jonavoje, pasinaudodamas šią apybraižą, vieną tokių pokalbių menininkas ir pabandė atkurti. Po metų Gediminas jau žaidė krepšinį rajono rinktinėje. Dainavo mokyklos chore, vaidino dramos būrelėje. Baigęs 6 klases, pradėjo dirbti mechaninėje remonto įmonėje ir perėjo į vakarinę mokyklą. Tėvai kurį laiką nerimavo. Netrukus įsitikino, kad darbas netrukdo nei gerai mokytis, nei sportuoti, nei dainuoti ir vaidinti. Kartą mūsų repeticijoje dalyvavo aktorius Rolandas Butkevičius, prisimena Gediminas. Jis mane pagyrė. O tai buvo viena laimingiausių dienų. Čia taip trumpai vienu sakiniu užsiminta. Man dėstytojau, jūs apie šitą epizodą pasakojot kelis kartus. Todėl aš supratau, kad tai buvo galbūt esminis jūsų gyvenimo lūžis, profesijos pasirinkimo taškas. O tas malonus Butkevičiaus apkabinimas pasakė, vaiki, turi gabumų, gal tau reikia pagalvoti apie teatrą. Tu gerai vaidini, tik. Ir kažkokias pastabėlės susakė. Gediminas Šimkus nieko negirdėjo, beveik nieko negirdėjo iš tų pastabų, bet kad jis turi gabumų, kad jį įvertino, kad jį pastebėjo. Man rodos, tai padarė jam tokį didelį įspūdį, jis tapo tokį dėstytojų, kuris nėra kirvis, nežlugdo studentų, kuris stengiasi pastumti. Ir prastame studentė atrasti gerasias savybės ir jos režisūriniuose sprendimuose atrasti įdomybę. A toks buvo Gediminas Šimkus. Man rodos, kad tai nemaža įtaka aktoriaus Rolando Butkevičiaus, kuris va šitaip jį pastumėjo link teatro. Traukė Gedimino menai. Ta trauka paskatino dar vidurinės mokyklos nabaigusi įstoti Vilniaus politechnikumą. Mokytis ir vaikščioti į teatrus. Į teatrus ir koncertus. Parvažiavęs namo, džiaugėsi Vilniumi, pasakojo tėvams apie spektaklius, apie koncertus. Tėvai džiaugėsi sūnumi, taupė kiekvieną kapeikėlę, kad tik vaikas būtų sūtus, apsirengęs. Geriau, jei būtų galėjęs baigti normalią dieninę vidurinę mokyklą, po to studijas. Ką padarysi? O, 1963-aisiais. Gediminas Šimkus įstojo į Vilniaus valstybinę konservatoriją. Studentu tapo. Ilgokai, pradėjęs 26-osius savo amžiaus metus. Kiti gabūs tokių metų vaikinai ir merginos jau baigė aukštuosius mokslus ir dirba pagal specialybes. Ir vis dėlto, tai buvo dar viena iš pačių laimingiausių jo gyvenimo dienų. Kai sūnus parvežė parodė tėvams studento pažymėjimą, nušvito jų veidai. Sūnus, studentas, kas kartu įdomiau su juo pasikalbėti, et papolitikuoti, aptarti situaciją. Visada Šimkai gyveno mažojoje Lietuvoje. Šimtmečius gynėsi nuo grubiko savivaliavimo. Pavinių ir draugę su kaimynais, su visais lietuvininkais. Ar apsigynė? Apsigynė. Šimkų
giminės, kaip ir visų lietuvninkų aukos, be galo didelės. Bet jos būtų dar didesnės, jei nebūtų gynėsi. Aukoms priskirtini ne tik žuvusiai, ne tik kentėjusiai, galiko mirusiai, bet ir užsienyje atsidūrusiai. Ir negimusiai. Paskaičiuokime, rašo Kostas Kaltas 94-ais, 5-ais. 5 Vidutaičių Šimkai ir 4 Šimkutės. Užaugino 20 vaikų. 6 iš jų yra Lietuvoje. Miko sūnus Gediminas, Dovo, Jūratė ir Algimantas, Martino, Gustavas, Algis, Ema ir Jonas. Užaugo 38 vaikaičiai. Iš 38, 29 Vokietijoje ir Amerikoje. Lietuvoje yra tik 9 vaikaičiai. 9 iš 38. Iš visos Šimkų giminės tik viena negausi šeima likusi gimtajame krašte Klaipėdoje. Tai Klaipėdos universiteto docentas Gediminas, jo žmona Marytė ir dukra Rasa. Dabar Gediminui jau netenka nuo nieko gintis. Dabar jis gina meilę tėvynui ir pagarbą mokslui bei menams. Kada dar buvote tarp mūsų dėstytojų? Jeigu šitie varpai skamba visiems šimkams, gyviems ir mirusiems. Tu mastai galvoji apie dėstytoją, tarkim, visais gyvenimo momentais. Ir vis karts nuo karto tai ateina tos mintys apie dėstytoją, apie tą žmogų, kuris, dėl kurio tu esi faktiškai toks, koks tu esi. Ir tai yra labai jautru. Ir galutinė variantė, tarkim, dabar aš pats darbuojuosi su vaikais. Dirbi su vaikais ir tu kuo toliau, tuo labiau supranti, ką tu pats esi gavęs iš savo dėstytojo, iš savo mokytojo. Ir tavo širdis kuo toliau, tuo labiau užsipildo tuo dėkingumu ir tuo žavėjimusi. Nes iš laikos perspektyvos, kai tu prisimeni, kaip viskas buvo, tu supranti, kad tu gavai Dievo dovaną. Dievo dovaną mokytis pas Gediminą. Tai Gediminas vat, yra ir čia, ir prie širdies, ir širdyje. Gediminui Šimkui čia šventas reikalas. Čia ne yra geras Vitos sumastymas, padėko ženklas dėstytojui, kuris daugeliu iš mūsų padarė, jeigu ne labai didelę įtaką, tai bent didelę įtaką. Išmokė amato abecelės. Menininkais padaryti neina ne vieno, bet išmokinti amato, perprasti teatro esmę, sužadinti smalsumą ir pačiam ten kapstytis, ieškoti savo požiūrio, savo kelio teatre. Jo labiau labai sudėtingame saviveiklinėme teatre, kuriasi smarkiai priklausomas nuo savo artistų, yra sudėtinga. O jis tiesiog mokė žemiškų dalykų, kaip susirasti žmonės, kaip prilysti prie valdžios, kaip ją apgauti, kaip padaryti taip, kad tu padarytum teatrą, nežiūrinti nieką. Daryk tai, ką gali, ten, kur esi, su tuo, ką turi. Visas mokslas. Piteris Brukas sakė, režisūrus galėčiau išmokyti per vieną valandą, bet kas iš to? Menininko aš jo nepadarysiu. Bet režisūrus abicėlę išdėstyti, kas yra svarbiausia, galima greitai. Šiaip man atrodo, kad šitas festivalis turėtų labiau vykti pas tuos Gedimino Šimkaus mokinius, kurie dirba provincijoje.
kurie turi tam tikrą aplink savęs sukūrę ne tik žiūrovų ratą, ne tik vaidintojų ratą, gerbėjų ratą, kuriems būtų įdomu. Man pasirodė, kad šitas festivalis truputėlį verdame savo sultyse. Nes čia yra Klaipėda. Nes yra vasara. Reikėtų, kad būtų ne vasara turbūt. Ir kad nebūtų tokiam dideliam mieste. Kad būtų mažesniuose, kur publika yra labiau atsidavusi, ištroškusi. Parodykit mums kažką. Šiaip festivaliui linkiu įsisiuvoti. Čia trečias, ketvirtas, penktas vis bus gerin ir gerin. Sėkmės visiems šimkiukams. Kupiškio etnografijos muziejuje įvyko Genijos Vaičekauskienės kūrybos darbų paroda Laikas sau. Autoriai veda edukacinius užsiėmimus, kurių metu dalyvius moko lipdyti iš molio ir dekoruoti, lino raižinių raižymo, tapybos androbės ir šilko. Jos kūrybos darbų yra įsigiję Lietuvos nacionalinis muziejus, Kupiškio etnografijos muziejus, Vytauto Valiušio keramikos muziejus, Lietuvos tautodailininkų sąjunga, Antazavės dvaras. Šiuo metu Kupiškio etnografijos muziejuje eksponuojama jubiliejinė menininkės kūrybos darbų paroda. Parodoje pristatoma 23 lino raižiniai, 51 keramikos dirbinys ir keletas tapybos darbų.
Šių metų gruodžio 3 dieną Kupiškio kultūros centras minės savo gyvavimo naujame pastate 40-metį. Šią progą kultūros centro darbuotojai visuomeniai pristatys atminimo ženklus įprasminančius Kupiškio krašto kultūros asmenybės ir įvykius. Inicijuotame atminimo ženklo kūrimo konkurse dalyvavo Kupiškio meno mokyklos dailės skyriaus auklėtiniai ir Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijos mokiniai. Jaunimas kūrė eskizus maestro Vytauto Lukočiaus ir Kupiškio kultūros centro pagyvenusiųjų tautinių šokių kolektyvo susiedai įprasminimui. Lapkričio 6 dieną kultūros centre vyko sukurtų eskizų peržiūra ir laureatų rinkimai. Iš 57 darbų vertinimo komisija atrinko po vieną kiekvienoje pozicijoje. Laimėtojais tapo Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijos auklėtiniai Kristina Naciūtė, sukūrusi eskizą kolektyvui susiedai, ir Agnė Matusevičiūtė, sukūrusi eskizą maestro Vytauto Lukočiaus įamžinimui. Gražios ateinančios savaitės ir iki kitų susitikimų. Sudie.